Labas rytas. Paliekam namus. Rytinė stikmenėlė, gavom baudą 12 eurų, bet ant 6 žmonių tai nieko baisaus. Tai varom dabar perstatą mašiną ir varom į miestą. Dabar einam knygyną. Ir tenai tiesiog prisėsim, nusipirkom tokių visokiausių skanumynų, patestuosim, paragausim. Bet toks tai vienas iš lankytinų objektų. Šį portas irgi toks tai senamestis labai įdomus. Daug pastatų visokiausio, šilta. Tai šiandien skiriam dieną pamatyti portą. Bei varysim po to testuot vyną, bet taip pat šiandien testuojam maistą visą. Tai tokia paprasta, rami diena. Va, čia tas knygynas, žmonių yra, bet čia mokamas. Bet net nežinau, kiek kainuoja. Palmės, žmonės. Dainuoju, įmetam pinigėlių ir einam į knygyną. Tai per internetą 5 eurų, bet viską ten daug pildė, tai grinai 6 eurų, tai einam 6. Ir centriukė esam, tai čia, kaip sako, pasaulyje gražiausias knygynas. Vien dėl architektūros ir panašiai, vidaus dizaino, įdomu bus pasižiūrėt. Bandysim dabar praeit kažkaip čia. Nu, Monce paėmė biletukus 3. Ir eisim. Opa. O čia knygutė apie porto meną, architektūrą. Iš tikrųjų, vat viskas labai panašiai ir atrodo. Visokia tokia. Va, tokių pilna ant pastatų. Tokios plytelės išskirtinės. Viskas tokia labiau senovė. Kas iš tikrųjų labai žavi. Stogas, va. Turistų tai labai daug iš tikrųjų šitam. Man jis iš nuotraukų pasirodo didesnis. Knyginiai yra kažkokie bėgiai, o turbūt ar čia vežiot kažką, ar čia šiaip va stovi. Turbūt judinasi knygas vežti. Haris Poteris. Bet užrašinę matėm kainuoja 20 eurų. Tiesiog paprasta, tai rangi, rangi. Man atrodo, jau užsijėma kažkokiam relikminiam apygom. Ir kodėl jie visi juodai apsirengia, kai dabar plus 20? Galvą plauna, ne, rimtai? Einam, pažiūrėsim. Nu, va čia tai dar irgi nematyti dalykai. Bet ir vyno yra. Nu, labai gražu. Va, bažnyčios, siena visa. Nu va, išpakuota, pyragaičiai. Eisim dar į Magdą. Ten kažkoks karališkas karališkas McDonald's labai įdomus irgi. Ir visi ateina jo pažiūrėt, bet ne ten pavalgyt. Žodžiu, apsišopinom, va, kepuriukas. Ir varysim už valandos tos atvyno. Tai va, rami diena. Porto. Nu va, atėm į tą McDonald'ą. Jis va taip va atrodo. Visas fancy. Tai va tokio McDonald'o dar tikrai nesą matę. Iš lauko pusės irgi tas pats. Tas piškelė fancy. Rodimas kažkoks.
Opa, artėjom prie upės. Ten keltuvai kyla. Laiveliai plaukia. 17 eurų per 6 tiltus per upę pravaryt žmogui. Tai nežinau, ar spėsim šiandien ar ne. Visai būtų smagus, saulė, oras geras. Bet čia labai gražiai atsiveria visas sporto vaizdas. Su vyno baras. Rūbai laša. Normaliai. Žodžiu, ruošia taurės. Čia dar kažkokie bus du žmonės. Mes čia jau sėdim, laukom dar kitų. Bet čia kainos šito testavimo yra gan brangiai. Vos ne 100 eurų ir panašiai. Aišku, ten ir istorija pasakoja, ir ten 3 valandas trunka, bet labai jau brangu. Plius tiek laiko neturim. Čia tiek daug fainų dalykų dar ir galima nuveikti, kad to dieve. Tai va, tai žiūrėsim, kad čia dabar patestuosim. Žodžiu, patestavom tų vinų, tai žinokit, reikia ir vandens atsigerti. Bet skanu buvo visai, buvo saldžių, buvo nesaldžių, buvo karčių, bet buvo įdomi patirtis, pirmas kartas. Tai nusipikau dovanų net, tai va, dabar einam šiaip pagastroliuoti. Nu va, užlipom į apžvalgos aikštelę, nuo kur matosi portas. Ir dar kažkur ten, man atrodo, jinai yra tokia. Bet šita pusė gražesnė. Iš šitos pusės, kad žiūrėti ten. Nu tai žiauriai fainas sportas. O čia žmonių žiauriai daug. Matas populiarus to spotas.